Nu, kažna, kieno svetainien čia man šiandien inslaužt? Mažu pentagoną? Ot, saka, anys pyksta, kap hakeris inslaužia. Laksta koridoriais su pistolietais ir radarais, kap skrusdėlės, kap inskrusdėlyną solerką sažupilį. Nu, dabosai. Švykų. I, nepavyksta jums laužt? Jungi tik graus vaskyba. Nu, te pagyvin dienų kitų, aš jiem vėliau instruojusiu. Bratka čepė! Ku čepė? Kiba pentagoną portalą jums laužiai? Ar į svetimos kartelas televizorių nuspirkai? Blagiau! Buvo atajus policija. Įklausinėja, kas mūsų kaimį internetų turi. Ir aš... Toj pasakysiu. Nepadorius komentarus apie gėjus ir lesbietės. Ne, tai... Kas par mūsų kaimį internetų turi, tai... Taigi ašiai į tujai? Tai tujai ir ašai... Ne. Aš jai apie lesbietės nerašau. Anas man gražias. Tai gėjus išvadinai pidarosais. Niekom nevadinau. Rašiau tik tai, kad reikia apipilt karštų smalu ir tegu stovi ažaušiai su savo šitom plūksnam. Kas se bloga? Un gražulis siūlėja kastruit. I nieka. И я же сказал, не тури полиция кувект. Ну, правда, аж до расчел вину комментору, кад мус президенте ир... Клаусе бралюкас, яу полиция и ин монета, я... Тай, жинок, аж висаку интави версию. Балав! Конец связи. И... Делете хистори. Лабодина.